Labą dieną. Iš Šiaulėnų gatvelės, šitoj vietoj, kur vaikai kažkada buvo pasidarę stadioną ir žaisdavo futbolą, mes keliaujame Vakoniškio gatvelę. Tai va, labai džiugu, ką tik priejo viena iš žiūrovių, kuri žiūri Šeduvių mano dedamus vaizdelius, padėkojo ir netgi parodė prie Vakoniškių būsė žvėrinė, kur pramogavo, čiaužė, yra atskiras filmukas žmonės. Rūpinosi ne vien interneto, kaip sakant, sėdėjimų ir žiūrėjimų, bet žmonės bendraudavo, grodavo, būdavo smagu. Na, tęsiam Vakoniškio gatvelės apžvalgą. Noriu paminėti, kad čia labai dideli gražūs medžiai ir tie medžiai, ąžuolai, tiesiog labai nuostabu, tiesiog nenugenėti, nesugadinti, jie auga ir vasarą bus labai gražu pažiūrėti žmonėms. Šitie namai yra mediniai, medinės architektūros paminklas. Labai gražu, senoviniai medžiai. Taip pat aviliai stovi Šeduvoj. Reiškia, žmonės, kaip ir visur, augina bites. Taip pat Šeduva statosi. Medinė architektūra susidarė su moderniaja, atsinaujina. Ir tiesiog gaunasi kompozicijos. Prie medinio namo pristato mūrinį priestatą ar panašiai. Vakoniškio gatvelė neasfaltuota. Einam mes pagrindu. Tiesiog skalda išpilta. Matosi buvę daržai, sodai, kai kurie dar vis dirbami, kai kurie apleisti. Šeduvoj labai